Fernando. Niekas neneigia santuokos įsipareigojimų, santuokos instituto reikšmės mūsų visuomenėje. Kalba eina apie tai, kad žmonės gyvena ir kitaip. Man labai sunku komentuoti, kadangi aš tų projektų nesu matęs. Ir tik į žiniasklaidos sužinojau, kad jie yra įregistruoti. Mūsų partijos pozicija nebuvo išreikšta tuo klausimu. Tai nėra mūsų partijos pozicija, tai yra atskirų Seimo narių pozicija. Karšta pasidarė. Nu, o man. Reikėtų mažėti įsiprašyti tą daiktą. Aš nežinau, žinau, kas sulaikyta. Živilė, žinau, kad tos sulaikyta. Jūs jungitės tiesiog ir jūs... Ne, tūkstant pas mus yra, jeigu... Na, aš nelabai tikiu tom apklausom ir aš tik tai, galbūt tai yra iš nežinojimo, jeigu ir žmonės yra prieš tai, galbūt nelabai supranta.